Tėvų paskirta tokia diena, Dievo kūnas vadinasi, devintinis. Šventa dvasia mano sengėlis, ne? Ir sekminės. Dievo kūnas. Dievo kūno šventa. Dievo kūnas šiandien. Nu ir kiek aš ir atsimenu iš pats, galima sakyti, vaikystės atsimenu, kad rydydavau, bet tai anksčiaugi buvo šitiek žmonelių, pilna bažnyčia, pilna šventorius. Nu ir rydino tą eilę, kur jos buvo už mus vyresnės, ką mes seniau vadinom merginos, paskui jos patekėjo, mes paaugom, tai jau likom mūsų karta, jaunesnė karta. Nu ir taip ir praraidėjau visų gyvenimų, iki šiandien, iki šios dienos va. Dirka anksčiau, nu tai sakau, taip pėstos ajom, ir vaikai buvom, ir paskui ir paaugliais mergaitės, nu tai visų laiką eidavom, ir stangas nešėm, ir tu kažkaip tai buvom, tėvų pripasakota, kad reikia, nu mes ir mes čia pertikėjom. Sveiki. Su jumis sveikinuosi aš, Mindaugas Rasimavičius, iš Kašėtų kaimo. Esu vienas iš dzūkų audimo tradicijai skirtos platformos Parėdzimai bendra įkūrėjų. Ir be galo džiaugiuosi, kad nusprendėte pasižiūrėti šį filmą, kurį sukūrėme norėdami įamžinti ir jums pristatyti šią unikalią altorėlių rėdimo tradiciją per devintines, kuri yra išlikusi Šilų dzūkų krašte. Prieš parodant dokumentiką filmuotą čia, Rudnios bažnyčioje 2022 metais, noriu trumpai jums papasakoti, kasgi tos devintinės, kada jos švenčiamos, kaip minimos Lietuvoje ir kuogi ypatingos čia, Rudnios parapijoje, kurioje ir užaugau. Devintinės katalikiškoje tradicijoje paskutinė kilnojama metų šventė, švenčiama tarp gegužės 25 ir birželio 23, dažniausiai birželio mėnesį. Devintinių oktava pradedama švęsti po švenčiausiosios trejybės šventės, 9-ąjį ketvirtadienį po šventų Velykų. Pastaruoju metu Lietuvoje ir aplinkiniuose kraštuose pagrindinė iškilmė perkelta į sekmadienį, būtent į 9-ąjį sekmadienį po šventų Velykų. Iš čia ir kilęs lietuviškas šventės pavadinimas devintinės. Jos dar vadinamos švenčiausiojo Kristaus kūno ir kraujo švente, trumpiau Dievo kūno švente. Dzūkai šią šventę vadina devinciniu, o žemaičiai vainikais. Devintinės katalikų bažnyčios liturgijoje įvestos 13 amžiuje. Pirmiausia, jos pradėtos švęsti Belgijoje. Popiežiai Urbanas IV ir Klemensas V Dievo kūno ir kraujo šventę įtvirtino katalikų pasaulyje. Šventės ašis – švenčiausio sakramento pagarbinimas. Iš Evangelijos pagal Joną. Per paskutinę vakarienę Jėzus Kristus, dalydamas apaštalams duoną ir vyną, kalbėjo: kas valgo mano kūną ir geria mano kraują, tas turi amžiną gyvenimą, ir aš jį prikelsiu paskutinėje dieną. Lietuvoje devintinės nuo senų laikų buvo populiari šventė. Švenčiausiam sakramentui pagarbinti vykdavo iškilmingos procesijos. Miestuose ir miesteliuose dažnai jos išeidavo net iš šventoriaus ir keliaudavo miestelių gatvėmis. Mažose parapijose išliko paprotys altorėlius puošti šventoriuje arba miestelių gatvėse, prie kurių maldininkų procesija sustodavo atlikti bažnytinių apeigų. Devintinių papročiuose ir tikėjimuose daugiausiai vietos užima augalas. Lietuvos bažnyčiose į devintinių oktavos baigiamąją procesiją susirenka daugybė žmonių, nes šventinami žolynai. Dzūkijoje ir rytų Aukštaitijoje pašventinti būdavo nešama po 9 vis kitokių žolynų vainikėlius. Pietų Lietuvoje per devintinės ir žolinės šventintiems žolynams priskirtos gydančios savybės. Jie būdavo vartojami profilaktiškai, taip pat naudojami ir laidotuvių apeigų metu. Jie būdavo įsiuvami velionių į pagalvėlę ar dedami iš šonų. Daugelį bažnyčių devintinių proga parapiečiai išpuošia įvairiais žalumynais, išdabina vainikais. Po devintinių oktavos procesijos moterys dar ir dabar skuba nusignypti bent šiek tiek bažnytinės žalumos, nes tikėta, kad parsinešus į namus ir sudžiovinus, pasmilkius, tai apsaugos nuo piktų dvasių, perkūnijos
ar kitų negandų. Dzūkijoje ir rytų Aukštaitijoje po altorėlių apvaikščiojimo moterys nusiskina keletą beržų šakelių, kurie buvo naudoti altorėlių puošybai ir parsineša į namus. Dzūkijoje užrašytoje tautosakoje teigiama, kad po devintinių nei arti, nei sėti, nei akėti negalima, nes derlius bus menkas. Iš čia ir yra kilęs posakis še tau boba ir devintinis. Šilų Dzūkų krašte iki mūsų dienų išliko unikali tradicija, kurią Rudnios Švenčiausios mergelės Marijos nuolatinės globėjos parapijoje liudijau nuo vaikystės. Šiai šventei bažnyčios šventoriuje parapijos kaimai kasmet kuria puošnius altorėlius. Vietiniai žmonės dzūkiškai tai vadina altorėlių rėdzimu. Na, o jiems nuo seno būdavo naudojami patys gražiausi margaraščiai, vietinių audėjų išausti divonai, abrūsai, jie puošiami pačiomis gražiausiomis savo darželių gėlėmis, na ir be abejo pakabinama po šventąjį paveikslą. Mišių metu tikinčiųjų procesija apeidavo bažnyčią skambant giesmėms ir varpams. Procesija sustodavo prie kiekvieno iš altorėlių, o kunigas ant jo pastatęs monstranciją pasimelsdavo už to kaimo žmones. Deja, tačiau šiai dienai nėra atlikta jokių specifinių devintinių altorėlių rėdimo tradicijos tyrimų. Todėl teigti, ar ši tradicija buvo paplitusi visoje Lietuvoje, ar tik jos dalyje, negalime. Dabar Šilų Dzūkų kaimams vis labiau tuštėjant ir akivaizdžiai tampant vasarotojų pamėgto kampeliu poilsiauti, ši tradicija, kaip ir daugelis kitų, baigia išnykti. Paskutinės tradiciją išmanančios kaimų gyventojos, kadaise buvusios jaunos ir guvios kaimų merginos, deja, tačiau šiuo metu yra garbaus amžiaus ir nuolat silpstančios sveikatos. Todėl dažnai toks altorėlių rėdzimas tampa sunkiai įveikiama užduotimi. 2022 m. birželį, artėjant devintinėms, parėdzimų platformos sumanytoja, bendraįkūrėja Eglė Kašėtienė ir aš, Mindaugas Rasimavičius, nutarėme prisidėti prie tradicijos gyvybingumo ir pagelbėjome Linai Žriaonytei, Kašėtų Antosei ir Krokšlio Julytei pasiruošti visus reikalingus daiktus ir ant bažnyčios sienų šventoriuje parėdėm altorėlius. Tuo tarpu ketvirtąjį altorėlį kūrė ir puošė Rudnios kaimo senolės, dabar jau amžinatilsį Marytė ir Liodzė, o joms talkino kaimo seniūnaitė Vilma. Džiaugiamės, kad tais pačiais metais su mumis mokomuosius filmus kūręs operatorius, vaizdo režisierius Ignas Karlonas sutiko atvykti ir užfiksuoti šios šventės akimirkas bei trumpus pasikalbėjimus su altorėlius puošiusiomis kaimo senolėmis. Iš tuo metu užfiksuotos medžiagos ir sukūrėme šį trumpą dokumentinį filmą. Filme galėsite ne tik pasigrožėti altorėliais, pačia Rudnios bažnyčia, pamatyti mūsų parapijos tikinčiųjų veidus, bet ir sužinoti daugiau apie šią unikalią, jau mažai kur be išlikusią tradiciją. Tradicijos žinovės papasakos, kaip paaiškėdavo, kurio kaimo eilė puošti altorėlį, kas ir kaip išrinkdavo altorėliams audinius, kaip parinkdavo jų spalvas, iš kur gaudavo paveikslų, dėl ko būtina kasmet nuo altorėlių nusilaužti beržo šakelių ir kaip pasikeitė devintinių šventė nuo tada, kai kaimai buvo pilni žmonių iki dabar. Tad kelkimės į 2022 m. birželį. Močiutes kalbinome iškart pasibaigus mišioms, procesijai, kiekvieną prie jų kaimo altorėlių. Labai gaila, tačiau nepavyko įamžinti Krokšlio kaimo Julytės interviu, kadangi ji buvo greitesnė už mus. Tik pasibaigus mišioms ir išėjus iš bažnyčios, ji jau buvo išsiardžiusi savo kaimo altorėlį, audinius susipakavusi, tačiau jau filmo pradžioje galėjote pamatyti, kaip Julytė kartu su Egle rėdo Krokšlio kaimo altorėlį. Dar tų nėra, katrai rėdė su manim. Tai tokia buvo Varutė Čanienė. Tai jo jau amžinatilsį jau jai. Pakavota. Smetį čia rėdom šitus altorėlius. Ir vis tiek paskiria kunigas. Dievų paskirta tokia diena. Dievų kūnas vadinasi. Devintinis. Šventa dvasia mano sengėlis, ne? Ne, Ir čia sekminės. Dievų kūnas. Dievo kūno šventė. Dievų kūnas šiandien. O tai jau kaip, pradėjot vis tiek ruoštis, dagi dar kaip mergos buvot, jau matomai visi gėjot bažnyčion, jau prizdabojot. Aš Zobalacin bažnyčion buvau. Ten buvo procesijos, tai ne tiek kavo tėvo, keli žmonės. Ir pas mus tik tai buvo 120 merginų.
procesijon. Tai aš irgi ėjau procesijon. Autorėlį nešiau. Mes rudnio nešam autorėlį, 4 reikia. O jau čionai, jau kabatėjau, tai pradėjom ruošti šitus autorėlius. Tai Jau nėra kam nešti. vieną kitų mokinam. Kas moka, tas. Nu, bet vis tiek, va, jau, nu, kaip rudnion, tai jau buvo tik kokios kelios moteriškės, kur viskam Tai buvo, suvadovauna. kadaise buvo daugiau, dar tėvo nėra. Toks Nu, tai dar kaimas. jau jūs vadovauna, dar jau jūs visą daro. Ne, aš tik tai padėjėjas, o Vilmutė. Seniūnai mūsų kaimo. Gerai mokame, kad mes. Buvę saraguliuosim. O kol, vadinu, per devincinės reikia tuos savo divonus, net į tep kokius. Nors parodo, va, vėjas prapučia, kas turi ir guli. Kam su jais? Nu, reikia papuošti, tai koi papuoši. Nu, Dievas ginešti reikia. Pasienka, kad Taigi, būtų man. klijankį kokių net neši, nepatiesi. Ir ant Reikia sienos. atnešti dievonų. O tai, o ką patrenkat, nu, kokius divonus neš, begi, tai gal atspintant, tai prikrauta ir kuparai pilni. Nu, prikrauta, ale jau kad vieną kartą padarai, tai paskui jau žinai. Atrenkat į tamsesnius, šviesesnius, ryškesnius, kokius, ar jau kokius. Tokių atneš. Kokį Visi turi? savo darbo. Čia Ausiniai. visą auštinį savo rankom. Kiek arnuisinis liozė, ar ne? Ar Nu, žinai? dvinytinis, nu. O daug audėt? Oi, aš daug audžiau. Aš audžiau cielus divonus, dvigubai ajo į cielas divonas. Juos stota. Per plocį, nu. Jo, jis buvo, va, nu, tokis, ale jis dvigubai ajo. O tai kas jūs taip išmokė aus? Mano motulė mane išmažino. Aš visą audžiau. Pas mane rankšluosčių priausto yra, į staltiesių, į divonų. Viso yra. Aš labai audžiau. O jau dabar nemoku. Jau dar pamiršau viską. Nu, ale jei dar už stovų atsisėstumė, tai gal jis ką baragi būt? Nu tai va, jei kas pastatyt man stovos, tai dar aš mokėtau. Šaudyklėlį. Šaudyklį pavaryti. Šventė, kunigėlis turi tam tikras apeigas, matėte, kiek ten gražų tokių skaitimų, ten palinkėjimai dėl derliaus ir dėl sveikatos, ir dėl šeimų, ir dėl visko, nu ir kiek aš ir atsimenu, iš pats, galima sakyti, vaikystės atsimenu, kad rydydavo, bet tai anksčiaugi buvo šitiek žmonelių, pilna bažnyčia, pilna šventorius, nu ir rėdzino tą eilę, kur jos buvo už mus vyresnės, ką mes seniau vadinom merginos, paskui jos patekėjo, mes paaugom, tai jau likom mūsų karta, jaunesnė karta. Nu ir čia ir praraidėjau visų gyvenimų, iki šiandien, iki šios dienos. Va. Galvojau, kad nebūsiu vadluk sveikatos, bet va, taip biškį pasigydžiau ir pasistengiau, labai jau norėjau dalyvauti. Nu ir rėdom ir kunigėlis iššaukė, tai jau viena per kitų, va jau žinok, va jau altorėlius iššaukė kunigėlis, va jau devincinis reiks rėdys. O tai seniau per devincinį rėdydavo tik tai mergos altorėlius, o jau ištekėjusios nerėdydavo? Nu tai, kad buvo turteli mergų. Bet jau tik tai jau mergos. Na, jau jaunos merginos, kur gerai dydavo. O paskui, kai tų žmonių apmažėjo ir viskas, tai mes va jau ir ženotos, ištekėjusios, va jau vaikai kokie ir va ir kol ir pasakom, ir va dar ir šiandien dargi va, buvom dalyvavom ir viskas. Ir nešam pasus gražiausius divonus, ten jau pasitarėm. Bet tai vis tiek, nu jau kaimanka būna, tai būna jau tik kokie moteriški, kur jau glabniausia viską sureguliuoja. Katroji maždaug žino, kiek ten tų reikia divonų, kiek kokia eilė, kokį ten reikia, nu ten daug ko reikia. Ir stalo, ir taburetės, ir vinių, ir plaktuko, ir tų divonų, klausykė, pasitarėm, tai va gal šitokis va bus gerai, tai gal va šitokis bus gerai, tai ir savo, ir iš kitų parsinešam, ir daug čia prisinešam, visų glaibytų divonų, nu ir nutarėm, kur kas jau geriausia, tinkamiausia, ir tada parėdom, dar būna, kad būna lietai, tai nelabai jau išeina laukia rėdys, va šiandien tai pasitaikė graži diena, o čia tai klausykė bažnyčioje parėdom, visokių būna orų. Jau man tai devintinis, tai aš kiek ir atsimenu, tai man jau labai svarbi šventė, jau labai graži šventė ir būna labai daug žmonių.
Nu ką čia šiandien dar ir taip labai gerai suorganizavot, kad čia įvyko šitą šventį. Va 4 altoriai pareidyti šitokie gražūs ir 2 procesijos ir visa, nes paprasčiausiai būdavo kokios 4 procesijos būna, o tai nėra kam, nu nėra kam, net baldakimo kunigui nebuvo kam nešti, jau kunigėlis be baldakimo viskas, nu tai viskas keičiasi, o ateityje dar bus blogiau, dar mes čia su Antasiu, tai kiek jau mes čia laikysimės, jau gal kitų metų ir nesulauksim ir panašiai, nu, o mūsų anūkės ar ko tai jos net nevažiuoja, Šakyra kaime atvažiavusi, ar jos važiavo, ar atvažiuoja bažnyčioj. Jos ten turi O tai gal nekalbinat? savo reikalų, nu ką žinau, kad jos netraukia. Bet tai vis tiek, nu, jau kaip neša divonus, tai jau tokius šviesesnius į rankas, kur kokius gražesnius. Aišku, jau kur ant žemės, tai jau klojam, jau klausykė tamsesnius, švačiai takelį, va jau tamsesnį visą, o čia jau nešam pačius gražiausius. Nu ir sakau, ir derinam, kad būtų maždaug susiderinusios ir spalvos, ir įvairiai, ir baltai vien parengėm, nu va, lininiais daugiausia gražu, tai rengiam, kas kokių turim. O abrozus kaip kabina, O tai abrozus, visada nu, tai jau iš namų. Mes va čia yra viena moteriškė, šitas kaime yra, jeigu tau spritnesnė, tai galbūt tau parnešus iš jos yra Širdies Jėzaus, tokis labai gražus jau dabartinis, pirktas ten gal kažkur prie bažnyčios, o kaip jau atneša tai visi pardavėjai, tai gražus Širdies, daugiausiai Širdies Jėzaus jau paveikslų, jau švenčiausios mergelės Marijos jau nekabiname čia jau šitas per devintinę. Nu, bet pasilaužome šitų berželių šakų, aš va ir šiandien čia pasilaužiau, tai labai glauna parsinešti namo, dabar parsinešiu, namuose kabo paveikslas, ar ką mes vadinam abrauzas, ir už jo užkišu. Tai apsaugo, sako, nuo perkūnijos, nuo žaibų, audrų. Tai aš jau labai tuo tikiu ir labai jau norėjau, kad nors greičiau sakas nenunešt, kada suspėtau čia pasiskinti, aš jau pasiskyniau ir ant to silai mačiau pasiskyniai. Nu tai va, tokie yra kaip ir prietarai ir ką, kad labai jau gerai devintinio jau pašventyto, čia reiškia, O tai gal ir nuo kokių ligų jau Nu ką, pamačina? žinau, daugiausia tai aukselin nuo audrų, nuo žaibų, nuo perkūnijų vasarų. Kad jau cenikas nenurėdytų, nenuneštų jau šitų visų šakelių. Ir aš sakau, Antose, einamės ant kiemų, nureidys, nuneš, nepasiskinsim šakelių. Nu tai va, parsinešu ir padėsiu. Ir bus, žinokite, visus metus jisai bus. Jis išdžios, reiškia, bet už paveikslo jisai bus ten kaip apsisaugojimas nuo tų bijom, tų žaibų, tų grausmų, bijom tų perkūnų, aš labai bijau. Ir taurėliai man įdomu, ir paklausys buvo, ir nuneš išeina jau mes, kai patenkintos labai buvom, kad ir mus vedės mamos, ir tokia išskirtinė šventė, vis tiek jau metuose vienų kart buvo. Tai kaip jei lietus lyja, tai bažnyčion ruošam, o tepti visų laiką ant kiemo. Bet anksčiau altorėlius vedėm prie tvoros. Buvo sena Kašėtų, Žalindas Žado kampas, bet va dabar gal kokie 4-5 metai pradėjom ant bažnyčių. Tie jau medžiai buvo labai, na tai buvo sunkiau buvo paruošti. O tai va prie bažnyčios prakalam, tai dabar tau jelytė senai taip pasakė, kad prie bažnyčios reikia kalti. Tai o tai dirka anksčiau, nu tai sakau, taip pėstos ajam, ir vaikai buvom, ir paskui ir paaugliais mergaitės, nu tai visų laiką eidavom, ir stangas nešėm, ir kažkaip tai buvom, tėvų pripasakota, kad reikia, nu mes ir mes čia pertikėjom. Mes vis tiek jau ir kapaidavotgi paškom, tai ir tos divonus reikėjo visą neštis ant kupros. Taip, arba jeigu kas dviračius, ne visada dviračius turėjo, tai surišam paklotę ir ant dviračių atsivežam. O tai jau divonus kaip atrinkdavot, kad truos jau kabys, kad rais puošiau, ar kokie jau tai raštai sunkesni, ar šviesesni? Nu tai taip kažkaip tai pritaikėm jau,
Kapirma tai vis būna Krokšlio arba Lynežero kaimo, nu, tai visos taramės, tada, kad reikia kokį turi gražesnį, nu, kur gražesnis, kur šviesesnis, tai taip ir vieną pas kitų paklausėm ir taip draugiškai visos sutara ir ateidavo tų mergaitės ir visakų prie tvoros, tai reikia ir stalai atnešti ir kėdės kokius, ir tada jų visos sunešam, tai katros geriau ciks gyvūnas, tai katros, tai va, taip susitara visos ir draugiškai, katros turi laiko. Na ir buvo tokius, ir kiekvienam kaimam tokios buvo, kai organizuotos moteros, tokios, kurios vieningesnės, kitos, kad jos nesuprato, gal ar kaip, na, tai tokias jau moteris, katros geriau suprato, ir tai ir tuos ir vadovavo, tuos ir paranka ir gyvūnus ir visą, bet kažkaip tai visų laik draugiškai. O seniau, ką būtų dar, turit Kristų išaustas visą, o seniau ne kožnos tų abrozų ir turėjai, tai jau iš bažnyčios tada imdavo, tik kokį abrozų padeda. Tokie altorėlį, kur anksčiau tai būdavo, imdavom ir iš bažnyčios statydavom irgi ant stalo vietoj taburetės, tai tokie dideli, tai yra dar altorėlį, kuriuos nešėm. Tai ir iš bažnyčios paimam kokias, ar žvakėdės, ar kokias vazos neturėjom, nu, tai iš bažnyčios paimam ir nešėm. Kaip seniau, kiek kaimų rėdzydavo, dar jau tik tai 4, o seniau taigi daugiau. Anksčiau taigi buvo, aš nežinau, kiek tai mūsų ir Nauškūnai, Ūta, Krukliai, Kaneva, Rudne, Kašėtos, Lynežeris, Krokšlys. Nu, taip, tebe dar buvo, tai pamainų būdavo jau. Vienus metus jau vieniem kaimam, o jau kitus metus kitiem kaimam išaukė. O visada būdavo po 4 altorėlius ar po daugiau? Po 4 visada, 4 altorėliai turėjo būti, daugiau ne. Tik tai jau kitus metus tai būdavo skirtingam kaimai skirdavom. O dabar jau kaip nėra kam, tai patys kaimai jau ir ruošia. O dar važiuoju, jau prisiskynėt berželio, o tai kur jau juos dėsit? Nu, tai juos dar, jei iššvensysi, apšvensime, tai mes už abrauzo parvežį iškišam. Nu, paskui, kaip jis džiūsa, tai atsudeginam, išeina šventa ugnis, būna taip po namus. Pasmilkit, tai gal nuo kokio grausmo jau, kad... Nu, tai tie panašiai, kažkaip tai nuo kokių blogų akių, tai jau parsinešam tuos berželius ir neišdžiūsta būdami. O tai kaip smilkydavo, tai jau kokiu progu, kaip jau kas kur sako, kad ar kokių akių pabojo, ar atėjo kokis blogas žmogus namų buvo atajęs, ar prie ligos kokios. O kokių tai kartais ir be abejo jokios progos, paimam ir sudeginam. Nuo grausmo labai bijom grausmo, žaibo, tai jau ar ant lango padedam, arba sudeginam, kaip jau išdžiūsta sausė, ir peržintą dujų dedam. O tai jau reikia tada degis kaip graudzė jau, ar? Nu, tai mes jau dar daugiausia jau kaip graudzė, tai bijom, tai tada uždegam ir pasmilkinam, kvapas ir paskui ant galo, kaip jau lieka garėliai, tai tada peržinę dedam. Bet tai smilkina, tai jau nupirkio, ne ant kiemo, pirkam. Šiudnas tas žmogaus gyvenimas, ką pamislinė. Prieš šitiek metelių eita, važiuota šitiek rozų šitų keliu. O dar vaini ir atrodo, kad vakar visko būta. Važiuojam bažnyčion su kumeli. Dėdukas pasirėdis, su baltais marškiniais, pilku kostiumu, rankose vadelas laiko. Iš kito šono močiutė sėdi, su geltonu skepatu, su gėlukėm, tamsiu sukneli apsirengus, rankose rankinukas. Ant lantos visi 3 vos telpam,
Aš tai ką visada per vidurį sėdžiu, snaudžiu savo badarytas. Ir kumelai mūsų eina savo, pamažutuku, galvų nulaidus. Maška, tokius jos vardas buvo. Eina atrodos, kad mislina aplink darbus, kų padarė, kų dar reikės daryti. Ir girdžiu, kaip močiutė sako, o, dabokit, mūsų bažnyčėlė jau ragės balta visa, kapnuotė, kad tarp medžių stovi. O tu, Andrau, klausyk, kūnų kunigas išauks. Ar reikės kažito maltorėliai reidzyts ar ne? Ba, jei reikės, tai vėl reikės eiti, tarsi su visom. Reikės reidzyts, ba kitų nedėlių devincinis. Nu ir tep močiutė pasakius, išlipa iš vežimo, mane už rankos paima. Ir mes išeinam. Iššaukė. Reikės altorėliai reidzyts. Kaimą tų nedėlių moteros tankiau viena vis pas kitų užeina, tarės, renkas divonus, kur gražesni, kur šviesesni, bagi ne kožnas vienas ir cinka, ne kožna viena ir turi tokių. Tai dabok suveina, vienos divonus ima, iš kitos abruzus išsirenka, gėlas, žvakes, visą jo susneša ir važiuoja altorėlių reidzyts. O aš taigi laukiu, man taigi cekava, padabot skaptikas kų daro, tai kur dar iki mišių būdavo, susirenka visi su arkliais, su vežimais, suvažiuoja rėdo tuos altorėlius. Reikia žinot tvarką, ne bet kas ir galėjo bet ką daryti. Pakožnas kaimas, taigi savo daiktų turėjai. Tai bratuli, jei tu nežinosi, o kito kaimo daikto pradėsi reidzyts, tai maža nepasirodys, ką atliks, ką atvažiuos. Susneša abruzus, sukabina visą. Nu ir kas anksčiau baigia, greičiau parėdo, tai eina kitiem pamačys, bet ne visiems greitai ir išeina, gal kas vėliau atvažiavo, ar tik pradėjo. Kitos jau ziekti dabok pasrėdė ir eina bažnyčiom. Bagi dar reikia procesijai, pasiruošti, dar reikia vėliavos visą nuvilkti, paruošti. O jau procesijos gražumas būdavo, o žmonių daugelio, visi kaimai kaip suvažiavė. Eina kunigas, varpai zvanina, moteros gieda. Prie kiekvieno altorėlio sustoja, kunigas monstrancijų padeda, visi suklaupia. Papoteriauna už to kaimo žmonės, už tų kaimų visų. Ir taip visa baigęs. Išeina, išsiskirsto, nusirenka altorėlius. Ir rodos, kad net nebūta. O laimingi visi grįždavo iš tos bažnyčios. Su gėlėm, su viskuom, už abrozų užkiša. Bet nebetai jei griaudės, tai reikės degis, reikės milkyts, kad tik žaibas nor pirkio netrank. Tai va taip ir būdavo. O dabar jau nelabai ir liko. Kiek rozų klausiau močiutės ir kitų kaimo moterų, kuo čia reiškia tie altorėliai, kas, kada ir kaip ir kam sumislino, kad juos reikia reidzyt. Ale nei viena man taip ir nepaaiškino, kad galės jau niekas ir neatsimena. Kožna viena vis porydavo, ku taip darė jų dziedai, taip darė tėvai, už tai ir jos dar taip daro. Nu, o man kas tai yra šiton apeigon, ko negaliu nei žodžiais apsakyti, ale tik širdim jaučiu, kur reikia taip daryti. Gal todėl, kad jos taip darė, o gal širdis nori, kad dar ilgai šitą tradiciją nemirt, kad išlikt, kad dar ilgai sektus, padabots, kad liepų pavėsin suklaupia vyrai, moteros, kad visas susinka rozu. Kunigo žodžiai, lapų šnaresys, vėjas, smilkalų kvapas ir girdėti, kaip zvanina zvanai.